Visnė redakas, dabar jau jinai nuvažinėta, riedanti ir tikrai mėla malonė. Taip kad startuosime turbūt visi kartu, už 4 minučių pagal šviesoforą, įjungsime toj raudoną šviesoforą ir atėjus 4 minutėm dar pasakysiu, kaip čia jį reaguoti. 4 minutės iki starto. Ir aišku, sportas mina 2 ratus, visi kiti ne sportas mina 1 ratą. Vienas ratas čia tikrai per akis, virš valandos minimum. Taip pat dar apie lenkimus. Tikrai yra trasoje nemažai tokių vietų, kur aplinkui auga žolės, matote, yra važiuojama, ten, kur yra žolės, ten yra kelmai. Nu, nebent jeigu nenorite važiuoti, arba jeigu norite susigadinti dviratį arba savo sveikatą. Tikrai būkite tenai labai atsargūs. Jeigu galvojate, kad žolėse tik žolė, tikrai ne. Ypač tenai, kur yra ta žolė pakankamai aukšta. Ten, kur yra ta, sakykime, tokia miško žolytė, tai jūs viską matote, viską tenai. Viduriu, bet iš šono žinokite, ten yra kelmai, nupjauti medžiai, tai tenai įsivertinkite tikrai. Mano patarimas, tai lenkite tenai, kur jūs matote ir kur tikrai pasitikite savo jėgumis. Taip kad tikrai atkreipkite į tai dėmesį. Na, o iki starto lieka... Gero kelio visiems.
Perfect timing. Thank you.
Niekur nenulėksim.
Давай, Серег. Ten ir priekia atsargiai. Ačiū. Būtų blynas buvę. Kokia čia navigacija? Vyšinė. Google Maps ar Garmin? Kiek, pas mane yra kuriena žemėlą, tai galvoja. Aha. Ne, ta prasme, aš tai supratau, aš klausiau, kokia pas tave įdiegta. Galvoj? Taip. Ignatinė, man atrodo. Speciali kažkokia. Strava per paprastai čia būtų. Valgymo punktas. O tai daugiau čia tokios prabangos nebus. Ant kalnų pakilus, tai tik ir valgyt. Štom? Ką kalkuliuoji? Ne, man įdomu paskui vatus pasilyginti. A. Aš čia jau užsiminėjau tokią chuinę. Bet įdomu. Ne. Mano 74. Aha. Ryte pamyšęs. Tai ką prisukė? Kas startų gero buvo? Jok neįsidėjau. Aš tau galėsiu. Atsiūt. Aigi, pirminė yra. Ar nėra? Tu nekeli į Strava kažkaip. Nekeli. Jeigu kas kainiai pavalgau, tada. Jo, mačiau. Jeigu
vien čia griozdas. Aš tai galvojau į kalną tau per greit važiuot, tai stabdai. Lemo taip slysta. Kiek svaro? Viens, du ir viens, keturi gal. Tai labai keista. Antras vartą gulėjo. Bet jau porą kartų vos nenugriuvau. Iš šono kažkaip lengviau, žinai, atrodo. Čia kažkur nusileidimą. Čia.
tolina, blė. Nu, blė! Tai po to ir daro pats varžybą, kad nereiktų smint. Čia tas kalnas, ne? Jo. Tas ar anas? Tas. Thank you.
vada. Thank you.
apačioj. Per kelią? Kairiau.
Dar mini, tai dar gyva. Kai užlenksi, partempsiu. Važiuosi vieną bandą. Nieko panašaus. Nu nebent pabėgsi. Kas čia per danger?
Tai reiškia. Bet įdomu, nesakyk. Ne? Nu matai, tu kai daug metų važiuoji, jau gal ir atsikandęs. Dabar galiu sakyti. Būti kitaip. Kad man dabartinį protą ir 10 metų atgal, ne? Ne, tai iš jis būtų pizdės. Blogai būtų. Thank you.
e. Kas čia laukia dabar? Ačiū, blėt, visi liuoti. O, jaunė, čia. Koks kalniukas? Plačiau užsimot reikia gal. Nes jei aš turiu kampų. Tai nėra moment. Nu ir va čia man pats sunkiausias kalnas. Opa, ačiū. Davai, davai, nedaug liko. Iki ko? Iki viršūnės. Po kurios? Gal ir dar viršūnių man. Nesikeikiam. Negražu, bet sveik.
čia tas šernynas. Wow! Kur šernai? Čia šernai. Viskas? O, blem.
Aš tau papasakosiu kada nors. Aš galiu, bet nereikia. O gal ant kompaniją? Žiūrėk, aš noriu dar kitais metais važiuoti. Gerai. Ačiū už kompaniją. Kaip sakai? Aš pravažiuosiu antro rato. Šitai, stosiu. Noriu pakalbėsiu. O čia mes vis dar čia važiuojam? Ai, gerai. Bet dabar jau pro arką važiuosim. Kur važiuosim? Pro arką, karmos. Dar ne, gal? Nu, ta prasme. Jo, dabar taip. Apažiavimo nebus. Nes aš gertuvę pasiimsiu. Jo, toks pagalys šaus ir pasibaigs. Aš girtuvę pasirinkau. Ne, jokaujat.
Yeah.
Yeah.
Thank you.
Fucking. Thank you.
toli iki kito žmogaus? Problem. Thank you.
Puikiai. Kaip jie, kur čia pirmas, kuris iš dviejų ratininkų su puikia savijauta atvyksta. Nėra ko persistengti. Visi kiti tai suprantėjom ir vadovom ir balsėjom. Ne, aš juokauju. Bet ir, atrodo, mes nuotaika viską. Tai nuotaika gera. Matei bent kada mane. Jo. Kaip čia tau papasakot? Vieną kartą mačiau, kur, žinai, toksai, kur kyli. Ir po to leidęs lygiai grečiai šalia, ai, labai šalia. Matau. Jo, tai ten primečiau, buvo kokių apie 2 minutės iki tavęs. Tai va, čia 2 minutės.